Sveiki visi, čia Videoman Karlo ir šiandien žaidžiu Inside. What? Aš kai noriu pasižiūrėti, nes aš nelabai suprantu keyboard. Right control? This one? No, this one. Up. Okay. Viskas sugrūsta vienam krašte. Viskas supratau. Taigi žaidžiamu šitą berniuką šitam pasaulyje. Labai fainas game'as. Galvoju, reikia priartėti prie Little Nightmares tematikos ar čia. Kai žodžiu, nieko šiandien nėra paaiškinta, tiesiog viskas yra taip, kaip matot, jis to ir prasideda. Wow. Štai pilna mašina žmonių. Kažkokie aparatai miške. Dar žmonių. Oh god, I fucked up. Per anksti išbėgau. Ok, try number 2. Palauksim ilgiau šį kartą. Čia ta pati firma, kur sukūrė Limbo. Klausimas, žinot, kas yra Limbo. Gera, turim šunų. It's gonna be horrible. Ok, šiaip žaidimą esu detinga. Atmosfera faina. The dog isn't pissing off. Oh, fuck me, yes. Dogs are horrible in this game. Visiausias dalykas. Be vandens levelių. Vandens levelių ir jį nieką gerą. Žiūrėma pabaiga chujena. Hell yeah. Na, jau jie manęs ieško. Because I am Beastmaster 64. Oh god. Mes sustoja čia. Sudėtingesnė.
God, no, I hate dogs. They are horrible in this game. Plaukim po vandeniu tą šviesą. Gal dabar mes kurį laiką būsim saugus. Jau baisiausia jau praėjom. Žiūrėjau, kad šitas game netoks sunkus kaip Little Nightmares. Tai idi nachu būdu. Šiaip kažką girdėjau, kukurūzų lauką kažkas yra. Neskubėkim. Kažkokia paslaptis yra. Nu, būtų fainai išsiaiškinti. Jok, šikma atradom. Ką čia turim? What? Čia, regis, šitas bunkeris yra paslėptas. Nes dažniausiai jis žodžiai prabėga ir jis nesvarbus. Čia ir man reikia didžiausias spoilas. Turėtų nustoti degti. Engis jis man nepasibūginės jisai. Yeah, I definitely was bugged out. Ei, turim kažkokių nuotraukų. Gal dabar veiks svirtas? Man patinka tas baris, kad sakau. Nu, aš ir nepagaunu, pavyzdžiui, kodėl jis mane taip yra. Nu, čia tai nieko nėra. Nu, pelio, judam tada. Ferma. Su daug negyvų keulių. Čia viščiukai kažkas tokia. Something like a wrecking ball. Na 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 na. Kaip pasileist. Like that. Hippoly. Ok. Dabar reikia sileist už šiukus. Thank you.
That's how we do it. Dar vienas tų laidų geltonų. O nėra prieigos tenais. Oh god. Laukit, noriu pažiūrėti, nes ten yra geltonas laidas. The piggy! Ištraukiam kažkokį kirminą šiknos. That's disgusting. Ką valdom tos žmonės? Yay, freedom! Viskas nusilpta, sulūžė. Žmonės. Elektrum grandinės. It's like a red button. No problem, it's nothing. Daugiau tokių stulpų aparatų.
Bet. Smooth as fuck. Boom. Hell yeah. Média mais de mil. Tá num lugar ou não? Tô vieto. Ah, eu só te achei que você fosse buginas. Eu mando esse ognis se jungia. Esse era pra paslap tiesa, visse. Ah, kaže, dumu nekenka, tai boh. Okei, okay, laksiu priešingas pusės, nes nekipam. That's how we do it. Dar vienas geltonas laidas. Ten žmonių žingsnio. Okei, okay, vas nesimušėm. Parkūrinam stogais. Kažkas negerai. Šita vieta tai smagi. Daug negyvų žmonių. Birdman.
Hasta la vista. Išjungiam žmogų ir kamerą tie patikrintų aštuoną kainą. Čia biš sudėtingesnė vieta. Dar sudėtingas apsisukti. Jei, išėjome iš užduočių zonos. Zombie atrieda ati dunda. Run baby run na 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 na. Ok. Valdom zombie viršui. Ar yra kas nors priekyje? Ah, jo. Šitas dėžės mums reiks tenais, ne čia. Retard me. Šitą game jau aš per kokius kelis epizodus perėsit. Praeskit matyti inside. Taigi, mano tuom šiame epizodą dar pakaks. Čia buvo Video Man Karlas. Tiksim kitam video. Bye, peace out.